Sveiki, brangus ir YouTube prenumeratoriai, ir TikToko mėlyjei sekėjai, ir Facebooko draugai. Ateinu su kortų skaitimu, santykių analizė, mėlyjei, bus tarp mūsų pauzė ar pabaiga. Pasižiūrėsime tokią temą, plačią santykių analizę, kadangi santykių tema yra opi, labai daugam svarbi ir gal pas kažką yra tikrai keblų santykiai, nežinote, gal kažkokia tai atsitiko pauzė tarp jūsų, gal nutilo vyrukas, nežinote nei ką galvoja, ar jo nuomonė tarp jūsų čia pauzė ar pabaiga, nežinote ką daryti, nežinote kokie jo ketinimai, jausmai ir mintys. Mes viską čia pasižiūrėsime, mėlyjei. Pauzė ar pabaiga? Pasižiūrėkime vyruko bendrą energiją, kas vyksta jo vidinėme pasaulyje, kas vyksta jo išorinėme pasaulyje, ar jau susišaukia vidus su išore. Pasižiūrėsime jo mintis apie tave, mintys, jausmai, kokie jūs jam, mielos damos. Jo nuomonė tarp jūsų, ar čia pauzė, ar pabaiga. Ir kaip į viską žiūri, tai aukštesnės jėgos, ar pauzė, ar pabaiga. Ir jums bus rekomendacija nuo kūrėjo. Nuo Dievo, nuo kūrėjo, nuo kvantinio lauko, ta energija, rekomendacija pasižiūrėsim. Na ir pradėkime, nieko nelaukdami pradėkime, mėlyjei, kol maišau kortas, dėlioju kortas. Visiems aš dėkoju, kad esate, dėkoju, kad rašote komentarus, atsiliepimus, dėkoju, kad atveriate širdį, bendraujate nuoširdžiai ir išvis dėkoju, kad esate. Žiūrėkime, jo bendra energija šiandien, jūsų žmogaus, jūsų vyruko, apie kurį atėjote pasižiūrėti, ar pauzė čia, ar pabaiga. Pasižiūrėkime vidų, panarstykime vidų. Kas ten yra viduje? Pasižiūrėkime, kas viduje. Vyrukai, jūs pasidarykite į savąją pusę, pas mane šaunus YouTube kanale vyrukai, TikToko kanale, jie moka pasidaryti į savąją pusę, labai daug sąmoningų vyrukų, išmintingų, fantastiškų vyrų yra pas mus kanale. Kas vyksta vidinėme pasaulyje, pasižiūrėkime. Pasižiūrėkime, kas vyksta išorėje. Paimkime, pavyzdžiui, šią kortų kaladę ir panagrinėkime su šią kortų kalade jo visą išorę. Kas vyksta jo išorinėme pasaulyje. Ar susišaukia vidus su išore. Paimkime keletą kaladžių, bus taip įdomiau, matysime, kaip kalba kaladės tarpusavyje. Jo mintys apie tave, jausmai, mintys, kokia tu jam. Pasižiūrėsime, mėlyjei, jo nuomonę tarp jūsų, ar pauzėgi čia, ar pabaiga. Ar pauzė, ar pabaiga tarp jūsų, jo nuomonė kokia yra. Ką vyrukas galvoja, ar čia tik pauzė, ar jau viskas. Vyruko nuomonė, ar pauzė, ar pabaiga tarp jūsų. Ką jisai galvoja? Pasižiūrėkime, kaip aukštesnės jėgos visą tai mato, kaip jos žiūri, ar čia tik pauzė tarp jūsų, ar pabaiga. Kaip aukštesnės jėgos visą šitą situaciją mato, ar čia tarp jūsų pauzė, ar pabaiga. Na ir rekomendacija jums iš kūrėjo, iš kvantinio lauko, iš Dievo, mėlyjei, pasižiūrėkime jums tokia kaip rekomendacija. Kas čia būtų per rekomendacija? Na ir pradėkime mūsų analizę. Vyrukas. Šiaip nėra bloga čia, mėlyjei, korta. Ką tai sako, ši 9 korta, sako sėkmė, pasisekimas. Čia vyrukas, jisai su optimizmu, jisai tiki, kad pas jį bus sėkmė meilėje ir sėkmė visur. Laimė, atvirumas, jis apie tai nori. Sako, mano svajonės materializuosis. Visos mano svajonės, ką aš užmaniau, pildysis.
Matot, kaip pas jį yra ryžto, optimizmo. Sako žmogus, aš šiandien optimistas ir su džiaugsmu žingsniuoju per gyvenimą. Ir tikrai aš gausiu tą rezultatą. Ir aš dabar žinau, ką man reikia gyvenimą daryti. Aš noriu išmokti dalintis. Galbūt aš nemokėjau, sako vyrukas, dalintis kažko su kitais. Šiandien aš žinau, kad kai man sekasi, aš turiu mokėti ir dalintis su kitais. Čia galbūt vyrukas tik tai imti mokėjo, duoti nemokėjo. Ir pagal šią kortą tikrai žinokit, pa žmogų viskas gerai. Jis tiki savimi, pasitiki savimi. Verslo korta, kad pasiseks visur. Ir čia žinokit, žmogus tiki, kad pas jį bus ir gera finansinė situacija. Žinokit, jisai pilnas optimizmo. O kodėl jisai toks optimistiškas, kasgi čia tokio vyksta pas tave gyvenime, mielas vyruko, tu toks visas, sako, aš nenuleisiu rankų, pas mane svajonės pildysis. Kas tave įtakoja, kodėl čia tu toks pilnas optimizmo, nes nesiruošia nuleisti rankų? Kame čia reikalai? Mielosios damos, jūs galite būti per atstumą ir jam, žinokit, atrodo, kad jūs jo laukiate, kad jis įdomus jums ir šiandien kažkokia tai situacija sugriuvusi viena. Jūs jam nešate stogą, raunate stogą ir čia kai buvo nebus, mėlyjeji, viskas, griaunate seną situaciją. O kodėl vyrukas pilnas optimizmo ir pasitikėjimo savimi? Jisai moka pradirbti vidų. Jisai dirba, jisai nori užsidirbti, jisai dirba, jisai turi geras rankas, jisai netinginys, jisai dirba mylimus darbus. Ir žinokit, vyrukas dirba ir su savo vidumi. Va dėl to jisai labai geros yra nuomonės. Taip kad, mielosios damos, parašykite, kieno čia vyrukai dirba, įdeda darbo ir dirba mylimus darbus, bet labai myli save. Čia moteris netgi galėjo išmokti pamilti save per šitą vyruką. Gali būti, kad vyrukui patinka gamta, kaimo gyvenimas, taip, jisai va toks vyriškas vyrukas, tikrai moteris jam neša stogą, rauna, jisai galvoja, kad jūs jo laukiate ir tiki, jūs jo imperatorė, moteris pagrindinė ir šiandien sako, aš čia paimta pauzė, atsitraukimas, santykiai per atstumą, vyrukas išmintingėja per tokią moterį, sako, aš suksiu laimės ir likimo ratą. Čia, mielosios damos, vyrukas atsisveikina su meilės trikampiu, su kažkokiais tai lengvabūdiškais santykiais, griūva, lengvi santykiai, viskas. O kaip čia tu per atstumą esate, tai tikrai kažkas tai, mėlyjeji, ir vyrukas netgi dar pyksta ant jūsų. Jo. Aistringai nori jūsų, jūs įvarote iš proto, jūs ugninga moteris, aistringa ir jisai tiki, kad jūs jo laukiate, kad jūs jį mylite. Taip kad vyrukui stogą rauna, jisai pilnas aistros, dega noru jūs ir sutikti, pamatyti, bet čia kažkokia įvyko situacija yra, kad reikia atsisveikinti su senu santykių modeliu. Vyrukas atsisveikins net su šalta energija, su tais kažkokiais atakų atremimais. Šiandien vyrukas patiria kančias, taip, nes jo griūva visas gyvenimas, jūs galėjote susipykti, išeiti, susibarti, taip, vyrukui nekas, taip, jisai praeina visą šitą, nes jo labai sunkus charakteris. Pažiūrėkit, čia yra va toks va. Vyrukas saulytės, pupulis, saulėtas, su stipriu ego. Vat už tai jūs jam čia kažkur tai kirtote per ego. Šiandien jisai mėnulio kortoje, labai sudėtinga jam, pati gal tamsiausia gyvenime naktis, tokia kaip depresija. Tai vat, mielosios damos, vyrukas ruošiasi būti atsakingų vyrų. Šiandien jisai patiria bumerangus per atstumą, galbūt atsitiko kažkokia tai teisingumas įvyko gyvenime jo, patiria bumerangus, svajonių moteris, jūs moteris jaunatviška, fantastiška ir čia vyrukas ims šansą, norės atnaujinti santykius, mėlyjais, bent taip galvoja, jo tokia energija, labai stiprius, vyksta toks kaip išsivalymas, tikrai pergyvenimų yra dėl mylimos moters, o su jum tai tikrai norėtų eiti
eiti į kitą etapą. Taip, kad čia vyrukas pergalės, taip, kad vyrukas optimistas, pasižiūrėkime jo vidų. Oi, sako vyrukas, čia žinokit, norės naujos pradžios, čia vyrukas sako laisvė, nauja pradžia ateina pas mane, bent norėčiau išsilaisvinimo, lengvumo. Taip, vyrukas kažkur viduje lengvabūdiškas, taip, jisai šitą neneigia, taip, jisai prisipažįsta, nes su jumis tik tai jaučiasi vyru tokiu stipriu, mato, tokia jėga pas jį, stiprybė. Kas pas tave viduje, kodėl čia tu toks lengvas? Sako, aš esu manipuliatorius, aš magas, bet šiandien aš jau žinau, aš moku imti savo gyvenimą į rankas, aš netiduosiu gyvenimo į likimo rankas, aš pats valdysiu. Matot, žemės dešimtakė. O čia fantastiška mielieji korta. Sako, aš norėsiu gausos ir per meilę ir pasauliui ir per dėkojimą aš gausiu gausą. Jisai pradirbt ruošiasi savo į vidų. Pasivyksta, žinokit, naujo žmogaus gimimas per kažkokį tragediją, per tragišką situaciją, per santykiuose įvykusią pabaigą, nes čia tikrai galėjo būti ir konfliktas. Jisai prisikelia naujam, mirties korta, didysis arkanas, vyksta tokia likiminė situacija. Ką tai sako su ta mirties korta? Sako, Dievo gimimas, naujo gyvenimo pradžia, miršta senasis jo gyvenimas ir vyrukas persitransformuoja iš vidaus. Naujas tampa, išeina iš kažkokio disbalanso į harmoniją, jisai nori harmonijos, džiaugsmo nori vyrukas ir čia dėl vyriausiosios žinias, dėl moters paslaptingos, kuri be galo išmintinga, jisai eina lauk iš programų visų, iš blokų. Taip. Ir vyruko intuicija sustiprėjo. Toksai sako, aš tikrai čia mažai darbo įdėjau, pas mane bus žydėjimas, aš įdėsiu, dirbsiu ir žiūrėkit, mielosios damos, keturakė lazdų, labai įdomiai iškrito jo vidus, sako Dievas Marsas, energija kovinga, jis be galo kovingas, fizinė kova galėjo įvykti tarp jūsų, vidiniai pasi netgi konfliktai, pyktis, konkurencijos labai bijo ir nori pakovoti ir už santykius, ir už save, taip kad dėl senolės ugnies, čia yra mielieji senolė ugnies, ką tai sako, ši karalienė, čia senolė ugnies, sako, vyrukas mokosi, kad reikia pasišildyti ir sustojom, pabuvom aistroje ir turim paimti pauzę. Ir sako, vyrukas, aš jau supratau, kad negalima gyventi ugnyje ir reikia būti išmintingam, reikia mokėti laiku nugesinti aistrą savyje, nes aistra yra pati žemiausia vibracija. Vyrukas suprato šitą. O čia, moteris, jūs pergyvenate dėl šito vyruko, galite ir kortomis žiūrėti. Sako vyrukas, aš turiu laiku išmokti nugesinti aistrą, nes aistra santykiuose atnešti gali griūtį, sugriauti gražią meilę, nes tai žemiausia vibracija. Čia vyrukas mokosi, matot, viduj toks lengvas, lengvabūdiškas, naujos pradžios nori ir vyksta baisulinė transformacija. Ką jis čia demonstruoja žmonėms išorėje? Taip, kad žinokit, jisai meilėje visas, jums pavyko užkariauti jo širdį, tai yra taurių tūzas. O čia su šita, mielieji, taure tūzas, ką tai sako? Emocijos pas jį dabar stiprios, meilė, kaip griaustinis pas jūs buvo, kaip iš giedro dangaus. Meilė, sako, kada tu net nei nelaukiai, o jinai ėmė ir nutiko. Pas jį plečiasi širdis, tikrai vyrukas myli ir dabar jūs jam parodėte, kas yra meilė, kaip reikia mylėti moterį. Kas išorėje? Griūtis. Pasižiūrėkit, čia labai įdomus bokštas, žinokit, šitoj kortų kaladėj, šventosios mirties bokštas. Ką tai sako, kas čia ateina pas jį gyvenime? Griūtis pas jį vyksta, pilnas chaosas, pilnas pats yra chaoso ir čia pilno chaoso korta. Vertybės griūva, jūs atėjote ir sugriovėte. Jo vertybės, jam nunešėte stogą ir įvyko krachas. Kai žmogus sako, neteisingai statė gyvenimą, pas jį gyvenimas sugriūtimi įvyko krachas, neteisingai buvo sukonstruota, neteisingai eita gyvenimo keliu ir atėjo krachas. Jūs atnešėte teisingas vertybės,
Vat senos vertybės miršta taip, dėl vyriausiosios žinės. Jūs paslaptinga moteris, pilna paslapčių, čia galėjo dar ir paslaptys atsiskleisti. Raktai nuo sakralinių pas jūs yra žinių, išmintinga jūs, knygose galite būti sulindusi, mokosi, paslaptis valdo kvantinio lauko ir per šią moterį, per išmintingą ateina jo suvokimas apie meilę. Ir šiandien riteris taurių, jūs pasižiūrėkit taurių. Riteris, ką tai sako, jisai nori prabėgti, riteris taurių, riteris pasiruošęs, sako, praeiti pro meilės arką. Juda su meile, su naujienomis, su gera naujiena ir gera žinia. Dėl to pas jisai nenuleidžia rankų, jis yra optimistas, meilė jį palaiko dėl moters, pagrindinės moters, kuri kūrybinga, žydinti, jisai valosi iš viso negatyvo ir čia, mėlėjai, jau jam nėra kur dėtis. 5 kardai, ką tai sako su 5 kardai? Sako, bijo grėsmės iš išorės, nemalonumų bijo ir susidurti su kritika, su sunkiais santykiais ir konfliktais. Jisai labai bijojo ir štai taip ir nutiko. Tokios kaip sūpuoklės jūs galėjo supti, tokiose kaip sūpuoklėse galėjote būti. Taip, nes jį valdė velnias, taip kad, mėlieji, čia yra velnio korta, jisai buvo užvaldytas, jisai galėjo būti ir grubus, o grubiai elgtis, grubiai kalbėti, kas diginiai širdies, čia viskas eina. Ką sako velnias? Kūrybiškas velnias, negalėjimas sėdėti vienoje vietoje ir čia tiesiog neleisti valdyti savo gyvenimo velnio ir vadeles jisai pats jau laikys, žiūrės, kad nevaldytų norai. Muzikantai pavaizduoti, taip kad čia jisai nenori būti jau marionetė velnio, dėl to magas esims savo gyvenimą į rankas ir neleis velniui kontroliuoti, nes, sakau, galėjo būti šaltas, toksai grubokas vyrukas, jūs įžeisti, o įžeisti kas nori protas, argi iš širdies žmogus norės jūs įžeisti, aišku, kad ne, taip kad vyksta likimos, mėlieji, pokyčiai, pasuktas laimės ir likimo ratas, išeiti iš visos praeities, taip. Eina lauk iš praeities dėl mylimos moters. Atitiks kažkam, kad taurių karalienė vandens atstovė, nes pas jį labirintas, krachas, greunate senas vertybės. Taip, moteris, tokia mylima moteris ir kuri jam visas pasaulis. Pasaulio korta, tai čia pagal likimą viskas vyksta, mėlieji. Ką tai sako pasaulis? Atsinaujinimas vyksta, atsinaujinimas, pabudimas, vieno ciklo pabaiga, mėgausis žmogus dabartiniu kažkiek momentų ir supras, kad ateityje laukia naujas ciklas, naujas etapas ir transformacijos pabaiga. Kažkam, sako, atėjo finalas, dalgis simbolizuoja, kad reikia kažkam padėti tašką ir nukirpti, nupjauti, būtinai praeities kažkokius dalykus. Jūs viskas prisilietėt prie širdies, jūs prisilietėt taip stipriai prie širdies, jo, kad jis tikrai myli ir supranta, kas yra meilė, žino, kas yra meilė. Jūs jį išklibinate iš struktūros. Čia galėjo būti nelankstus vyrukas, struktūriškas ir toksai, kvailus ėjimus galėjo daryti kaip kvailys ir jūs galėjote iš jo išeiti. Tiesiog išeiti ir kada jūs išėjote, pas jį pradėjo čia krachas vykti, viskas griūti. Pasižiūrėkime jo mintys apie tave. Ką jisai galvoja? Oi, kad tu be galo stipri, kad tu moteriška, kad pas tave šiandien viskas gerai, kad tu gyveni tokiam kaip šokolade, kad tu gauni viską, ko nori, kad tu nugalėjai, kad tu stipri, kad tu eini su pergale, tu nugalėjai. Čia, mėlėjai, šešiakė lazdų. Ką tai sako su šešiakė lazdų? O kad tu nugalėjai. Tu fantastiška, tu dabar ant savo gyvenimo bangos, tu laiminga, tave neša į pergalę tavo gyvenimo banga, tave ir aplinkiniai palaiko, gal jūs kažkokius darbus gražius darote, tu, sako, teisingai viską darai ir žmonėms tu patinki daugam, estetika pas tave yra, gražiai apsirengęs, tiesiog adaptavaisi nuostabiai, tu šaunuolė ir jisai didžiuojasi, žinokit, ir jisai toksai norėtų būti, nes mato, kad moteris šokoladė, jinai viską turės, ko nori, jinai be galo sustiprėjo ir labai stipri. Dar pasižiūrėkime jo mintys apie tave, jausmai kokie, jisai tikrai jaučia jausmus, mintys, mato, kad tu su pergalė, pasižiūrėkime dar jo mintys. Tu jo svajonių moteris, žvaigždė, tu gali būti publiko žmogus. Devinakė, žiūrėkit,
taurių, 9 taurių, čia jūs jam, sako moteris, jinai man pradirbt ego liepia. Mylima moteris taurių karalienė ir šiandien vyksta aukštesnysis teismas. Jam iš aukštesniųjų dėl nuostabios moters imperatorės vyksta aukštesnysis teismas. Karalius lazdų, toksai ugningas, užsispyręs, visas uždarytas, užsiūtas, iki jūsų negalima važiuoti, protėviai neleidžia, su lengvabūdišku santykių modeliu ir jisai nemato šanso, su lengvabūdišku kvailais ėjimais, su jumis reikia eiti su fantastišku pasiūlymu, o ne su kažkokiais tai su iliuzoriniais pasiūlymais. Taip, čia galėjote išeiti iš jo, taip, čia mielieji, priverčiate jūs, kažkas išėjote iš šitų santykių ir priverčiate jį naujai atgimti. Žemės ženklo moteris priverčia teisingai eiti gyvenimą, o ne naudingai. Iš teisingumo taip, kad čia likiminė situacija, vyrukas labai myli jūs, tikrai sako, aš čia mažai įdėjau darbo su savimi, taurių karalius, ir sako, man šiandien liūdna. Aš noriu išgyti, moteris jau išgyjusi, jinai tokia šalta, atšalo ir sako, jinai visa šokoladė, jinai 9 monetų ir jai tiks ne bet koks vyras, jis supranta, nes jūs galėjo prarasti, būdamas kažkokioj tai energijoj su kvailais ėjimais. Taip, kad vyrukas bunda, jūs jo mylima moteris, myli jūs, mielosios damos, jūs labai stipri ir šiaip jo vyruko niekas negalėjo suvaldyti ir niekas atrasti rakto į širdį negalėjo, o jūs atradote. Pasižiūrėkime jo mintys apie tave. Mintys ir jausmai. Mintys. Ką jis galvoja? Sako, tai yra šansas į turtą, moteris su resursais. Aš noriu paimti šansą, kurti šeimą nori. Dabar jam nekas šitam vyrukui. Dabar vat toksai viduj konfliktai gali būti, bet kiek jis pilnas optimizmo, meilė jį skatina nenuleisti rankų. Taip kad nelengva, jūs galėjote išeiti iš šitų santykių ir pas jūs galėjo finansai pajudėti. Taip, sudaužėte širdį ir jums čia sudaužė širdį, bet čia parėjo karma. Čia karminiai santykiai, tai va, sielos užduotis turėjote įvykdyti, santykiai per atstumą ir kirtote jam per ego šitam vyrukui. Jisai labai norėjo jūsų su aistra, su potencija ir jūs čia suvarėt jam ego, kirtote per ego ir dabar aklavietė yra poroj, taip kad jūs ar atšalote, ar jį užblokavote, ar tiesiog nukirpote santykius, kurie jums netinka, jūs sutiksite tik su santuoka, su tvarkingais santykiais. Taip kad, mielosios damos, čia galėjo jūs prarasti, matot, antrą kaladę, tą patį sako, o vyrukas nori šanso. Pasižiūrėkime jo nuomonę tarp jūsų pauzę ir pabaiga, sako, aš dirbsiu kiek reikės, dirbsiu ir pinigus kalsiu ir išeisiu iš šitos aklavietės. Jisai nusprendęs dirbti, atsitraukti vienumoj, eiti į išmintį, į kalnus, važiuoti į Tibeto vienuolyną, čia kažkam tai mėlėjai, čia žinokit, jisai į išmintį eis. Kad sulipdyti santykius. Pažiūrėkit, 8 monetos, sako, aš dirbsiu ir mylimus darbus ir čia per šitą vyruką, kaip jūs galėjote išmokti mylėti save. Jo nuomonė, čia jokios pabaigos jisai nemato, jis ruošiasi dirbti. Šitas vyrukas nori dirbti santykius ir mato, kad čia reikia padėti, norint eiti tvarkingai, eiti va taip, koja kojai. Jo nuomonė tarp jūsų pauzė, taip, šiandien nemato jisai šanso, bet jisai bando apjungti dvasinį ir materialų į pasaulį, nes materija buvo tik galvoj, už tai čia santykiai pasibaigė. Taip, kad jisai vienumoji, vienišas vyrukas, auga iki imperatoriaus, formuojate iki imperatoriaus, 9 monetų moteriai ir tiks imperatorius, taip, kad jisai apie jūs galvoja, kad čia tikrai jisai užaugs iki imperatoriaus ir pergalę ims. Pyksta jisai per atstumą ant žemės ženklo moters, konfliktai galėjo būti su jumis. Jūs vyriausioji žinia ir kada moteris su duotybėmis per jūs eina jam kažkokie bumerangai, likimo kirčiai, teisingumas atėjo už velniškus dalykus, vat jisai daugiau po velnio energiją. Atsikratyti reikia praeities, išeiti iš priklausomybių. Taip kad, mėlėjai, ar jisai dirbs darbus, projektus ir čia, sako, mėlėjai, norės teisingų santykių.
dabar įvyko teisingumas pas šitą žmogų. Jo nuomonė sako, čia tik transformacija, aš turiu praeiti, miršta visa praeitis ir sako, aš norėsiu džiaugsmo, kelsiu taurę, norėsiu šeiminiško gyvenimo ir čia ar pauzė ar pabaiga. Sako, tikrai ne pabaiga, vyrukas. Aš prisiimsiu savo laiku už šitus santykius atsakomybę, tik šiandien dar nelaikas. Man čia labai sudėtingai yra, aš dar augu iki imperatoriaus. Jo nuomonė, tarp jūsų pauzė ir pabaiga. 9 taurių, sako, aš turiu pradirbti ego, kad būčiau nuolankus ir galėčiau rasti bendrą kalbą. Čia kažkaip jis dar tik mokosi bendrauti. Šitas vyrukas buvo toks infantilus, saulytė, toksai pupulis, jisai valosi. Sako, mano nuomonė čia yra tik tai pauzė. Aš darysiu teisingą sprendimą. Aš paimsiu pergalę. Čia jokia ne pabaiga. Aš be jos kaip šešėlis. Ši moteris man yra visas pasaulis. Judėsiu ir aš nematau jokios pabaigos. Čia yra tik pauzė. Aš nugalėsiu savo demonus, nugalėsiu, išeisiu iš kažkokio sunkumo ir širdies sudaužimo ir mažų pinigų. Ir vyrukas nenuleis rankų. Jisai ruošiasi pasikelti naujam. Štai, kaip tas Feniksas iš pelenų. Taip, jam kančios, taip, likimas keičiasi, taip, jūs privertėte jį keistis, bet jisai nemato čia jokios pabaigos. Jis bent nenusiteikęs, kad ateitų pabaiga. Pasižiūrėkime, kaip mato aukštesnėsios jėgos. Aukštesnėsios jėgos mato, kad čia bus santuoka, tik tai vyrukui reikia išeiti iš priklausomybių, ar vieniems iš alkoholio, iš priklausomų santykių, nes jūs jam visas pasaulis, jisai turi sąmoningėti. Taip, kad mato šansą, žiūrėkit, mylimieji, čia yra kaip santuoka, taip, kad aukštesnės jėgos mato, kad jūs galite laisvai prieiti ir prie santuokos. Ar taip, pasižiūrėkime. Aukštesniųjų nuomonė, sako, čia tik tais iš to velnio reikia išeiti, nes čia galėjo, sako vyrukas, ir grubiai kalbėti, o kalbėti nori protas, o protas yra iš tamsos, argi iš širdies čia taip kažką taip blogai darysi. Viską iš širdies, kada tu gyveni širdimi, išėjęs iš velnio, tu būsi fantastiškas, o čia vyrukas dar po velnio. Kaip aukštesnėsios jėgos žiūri. Krizės mato pas jūs, bet jų svajonių moteris šitam vyrukui. Taip, galėjote išeiti iš šitų santykių, bet tai yra karminiai santykiai, tai iš sielos žmonės. Ir ar pauzė, ar pabaiga. Kančias galite patirti, taip, pamokas praeinate, jūs sustiprėjote per šitą vyruką, per egoistą saulytę, aukštesnės jėgos, ar pauzė, ar pabaiga, jūs fantastiška. Taip, kad žiūrėkim, pauzė ar pabaiga? Pauzė ar pabaiga? Taip, kad čia ne jokia pabaiga, mėlieji, pauzė, vyrukas pasiruošę susitikti, tik tais ieško kelių, kaip čia iki jūsų su hitrumu eiti, ar kaip čia jau sako su hitrumu, su apsuktumu pas ją neįmanoma. Pauzė. Jisai ruošiasi dirbti, o gal pabaiga. Taip, kad tikrai ne jokia pabaiga, suksis laimės ir likimo ratas, jūs išeisite iš pakabintos situacijos, vyrukas prisikels naujam, čia jisai bus priverstas aukštesniųjų, paimtas už kupros ir prikeltas naujam. Ar taip? Taip. Išeit lieps jam iš samsaros rato, iš senų šablonų, jau dabar griūva seni paternai ir seni šablonai ir čia bus pergalė. Taip, kad mėlieji nauja pradžia ir ims pora į naują pradžią pergalę. Taip, kad kas turite vilties, mėlieji, nenusiminkit, šiandien vyrukas gauna pagal teisingumą maži finansai, pelės valgo jo 10 monetų, taip, kad sunkumai finansuose, jisai žino pats už ką, bankrotai, finansai, dėl to, kad jisai buvo negeras, energijose negerose, jam reikia įkurti įstaigą paukščiams, gyvūnams, seneliais rūpintis, tėvais senais, apsikeisti energiją, nes kiek tu man, tiek aš tau, čia buvo balansas pažeistas, turi gerėti šitas vyrukas ir jisai išsivalys, taip, kad jūs oro ženklo moteris, taip, vyrukui šiandien yra teisingumas, mėlieji, norės teisingo gyvenimo, ar pauzė, ar pabaiga, aukštesnės jėgos sako, yra šansas ir vyrukas ims šansą su žemės ženklo moterimi. Taip, nes čia ilgi santykiai ir jisai auga iki imperatoriaus per sunkumus. Jūs 9 monetoje, o jis vyrukas atsitraukia pradirbti vidų, kad jums tiktų į porą. Taip, kad čia dar tik tais pauzė, mėlieji, ir jisai kels savo į bokalą, eis su jumis į priekį. Tai kas, kad jisai praradimuose, tai kas, kad jam avarinė situacija, bet jis jau už tai pamatė šansą, kad jūs jo moteris
numeris, taip kad ar pauzė, ar pabaiga, jisai pasiruošęs judėti pas jūs. Jam tikrai nekas šiandien gyvenime, bet jisai pasiruošęs imti šansą. Taip kad yra čia šansas, mėlyjei, po baisinio sunkumo, jisai dar tik pažas lazdų, tokią moterį tik pirmą kartą sutinka, kuri jį augina iki imperatoriaus. Taip, čia be galo infantilus vyrukas, žinokit, pateko jums, bet žinokit, aukštesnėsis jėgos mato santuoką. Pasižiūrėkime rekomendaciją jums. Sako santuoka. Rekomendacija čia, sako, bus taika. Taika poroje. Kas tai per taika poroje? Kaip tą suprasti? Sako, laisvė nuo prisirišimų. Pora išeis iš prisirišimų. Korta sako, savęs priėmimo korta, vidinis dvasinis augimas vyksta ir proto ramybė jausite, harmoniją jausite. Santykiuose žmonės bus kaip sielos dvyniai, tokie eis koja kojoje ir panaši korta į pasaulio kortų kaladėje kortą, taro kortų kaladėje. Taip, kad čia, mėlyjei, viskas bus gerai. Kodėl čia taip baigėsi kortų skaitimas? Kodėl čia taip gerai? Dėl to, kad buvo poroj daug kaukių, daug netikrų veidų su netikrais veidais, o meiliai tai trukdo. Turi meilė būti su tikrumu, su gėriu. Taip, kad paimta bus atsitraukimas nuo išorinio pasaulio jūsų moteriškom energijom. Pasieks porą tikslą. Šiandien tikrai vyrukos sunkioj energiniai būsenoj gali net netikti. Gyvenkite čia ir dabar. Ir mėlyjei, vyrukas taps imperatoriumi. Taps imperatoriumi, suvyriškės dėl meilės. Meilė kaip tas variklis ves į priekį. Taip, jam gal net pagalbos šiandien reikia, bet jisai visų pirma atleis savo ir užsiūs žaizdas visas ir bus atleidimas. Imsite sėkmę, taip kad gilinsis, skaitys knygas, jūs jo svajonių moteris ir užsigydys sielą. Taip kad, mėlyjei, jūs jo šeima, jūs jo gentis šiandien subiręs į save renkasi, nes jam yra krachas. Krachas per visur, mėlyjei, nes buvo laikas daryti sprendimą eiti į naują etapą su jumis, o jūsų čia toks kelias į laimę. Vyrukas pagal likimą, jūs jam kaip dovana, nekaltinkite likimo. Reiškiasi, dar tik tais pauzė, mėlyjei. Ne jokia pabaiga, čia bus atsinaujinimas. Atsiliepkite, kieno tai kortų skaitimas, kurie praeina čia visus griūtis, krachus ir čia meilė žydės. Sudie, čia buvo Sandra.